Tai jau pradėjom. Tai labą vakarą visiems, kas jau prisijungė, kas vėliau žiūrėsit. Mes jau įprastai ketvirtadienio vakare susėdom padiskutuoti tarp vilkų. Šiandien norėčiau pradėti nuo praeitą laidą žadėto prizo už klausimą geriausia. Tai mūsų nuomonė, tas klausimas mums atkeliavo iš Kestučio Devyžio, buvo klausimas apie radijo stotis ir kam jos priklauso, tai mes nusprendėm, kad tai buvo toks pats įdomiausias, turiningiausias klausimas, rimčiausias, tai prizas atiteks Kestučiui, kada mes jau būsim paruošę prizą iki galo, mes ir jį informuosim ir parodysim ir jums, kaip jis atrodo ir apie ką jisai iš vis yra. Tai va, o šiandieną mes, kaip ir minėjome anonsuose, kaip čia pasakyti, pakalbėsim dar kartą. Daug kas sakė, kad, oi, nu ne daug kas, bet buvo tokių sakančių, kad oi, kiek galima, kiek jūs čia jau šnekėsit apie tą, čia jau iškalbėta visą. Aš nemanau taip, manau ir vyrai nemano taip, kad jau viskas iškalbėta ir negalima daugiau apie tai kalbėti, todėl kad tai buvo, nu, aš tai sakyčiau, didžiausia ataka prieš žmoniją per visą jos istoriją, tiek, kiek mums jos yra parašyta, nes tokio masto informacinės atakos ir pinigų ir politikos atakos prieš žmonės, nu, mes bent jau neturim užrašytą, jau nekalbant apie turtų perskirstimą eilinį ir apie sveikatų žalojimus ir taip toliau. Todėl apie tai reikia kalbėti, reikės kalbėti galbūt ateityje, nors mes šiandien sakom, kaip ir paskutinį kartą apie tai pakalbėsim, bet niekada negali sakyti niekada, tai tą klausimą šiandien ir apsvarstysim. Ir be abejo, pirminį žodį suteiksim daktarui, vienam iš drąsiausių, gal netgi pačiam drąsiausiam Lietuvos daktarui. Ačiū. Na, dar vienas dalykas, dėl ko šitas temas negalima užmiršti, tai čia be abejonės tai, kad mes tik dėl jos pamatėme realybę, pamatėme to, kas mus supa ir, na, didesnė dalis turbūt yra neigiamų emocijų ir tokių skaudulių, negu kad teigiamybių, bet iš kitos pusės kiekviena neigiama informacija, jinai irgi turi savo pliusų. Šiandien, va, tokia pas mane buvo prieš kelias valandas Materiškaitė, nu, tokia liūdna, ten tokia smulkmena norėjo išspręsti, sako, ko jūs tokia liūdna, sako, aš išgyvenu skyrybų šiame laikotarpį. Bet tokia, nu, akinančio grožio moteris. Tai sakau, tai aš turiu standartinę frazę tokia atveju. Sakau, geriau dabar, vat, kai jums 30 metų, negu 58, kai bus pasibaigę mėnesinės. Nu, vat, gal vat, taip pat jūs ir teisus, nes ten iš tikrųjų, jeigu ten jie supranta, dabar jinai tarp mūsų 5 čia atsisėstų, tai 2 iš mūsų mažiausiai užmirštų, ar ten buvo COVID-19 ar COVID-18, tikrai ten toks žmogus akinantis. Tai va, tai žodžiu, ta realybė ir trumpa chronologija, 19 metais mums pradėjo knisti protą, ten pradžioje dar iš Kinijos, po to jau ten jau 20 metų pradžioje ir iš Italijos, ir nuo pat pradžių, čia net necituojant kažkokių žymių žmonių, jau buvo galima suprasti, kad čia yra kažkas ne taip. Pirmiausia, dėl žiniasklaidos ir vyriausybių veiksmų sinchroniškumo, po to įsijungė jau ir mokslininkų imunologų choras, kurie pirmas toks buvo, na, užsikabinimas, kad ten tas kujuotis to vietoje net negyvena, kuris turėjo susiporosiu su šikšnosparnio, po to, kad kraujo keliu plintantis virusas, į kurį labai panašyta matrica maliarijos, negali evoliucionuoti taip, kad prie jo priliptų respiracinis, kaip ne spuogas, bet spyglys. Tai va, ir po truputėlį pacituosiu Davidą Aiką, anglų rašytoją, kad jisai sako, kiekviena diena dovanoja ir rodo akivaizdžius įrodymus, kad tai buvo sugalvota specialiai, ir jeigu jūs to nematot, jūs sergat. Tai yra psichinė liga ir tai yra visiškai teisybė, nes tikrai jau, jeigu net 1% įprasto domėjimasi žmogus mokėjo, domėjosi, jisai tikrai suprato, kad yra suorganizuota afera. Bet dėja, iki dabar dar daugelis to negali pripažinti ir ypatingai, vat,
na, inteligentų tarpe žmonės tiesiog, jie bijo tą temą liesti, jie tiesiog bėga apie ją išgirdę. Nu, aš toks esu blogas žmogus iš prigimties, aš pamatęs visą laiką paklausiu kažką, tai kaip čia, kaip tu dabar vat, apie tai galvoji, žmonės tiesiog taip, tik, ne, sako, mes apie kontrapolimą, dabar apie kontrapolimą Ukrainos, bet ne apie tą pakalbėsime, tai vat, vengia tų temų mintinai. Ir žinot, vat, jums visiems, aš įsivaizduoju, vat, vaikinai, jums yra kur kas paprasčiau. Bet suprantat, vat, tokiam žmonėm kaip aš, kurie vat, pamatė tą savo terpę, yra kur kas sunkiau. Aš jau nenoriu grįžti tą visą istoriją, tuos visus pinigų taškymus, bet aš apie dabartį ir apie ateitį. Įsivaizduoju, tu gyveni ir tu dirbi su tokie žmonėm, kurių tu pamatėjai veidą, tikrai iš gerosios pusės, kas anksčiau būdavo įprasta, tokia, nu, didelis kolektyvas, tokia kažkokia iškrypusi šeima, ten vos ne pusiau, ten visi užpakaliai trinamės, aptarinėjame visokas smulkmenas. Aš dabar tiesiog aš jaučiu, kad aš nenoriu su daugeliu žmonių net nieko, net apie kašę, ne apie gyvenimą kalbėti, tiesiog nenoriu. Nes juos pamačiau, bet iš kitos pusės, pagalvokit, mes, na, tuo tokiu šnekėjimu, kad apie ką šiaip apie gyvenimą, nu, mes vis tiek savo tas tokias šiltas mikrodalelės spinduliuojam, energiją įkvojam. O dabar tiesiog mes savo pasitaupom, mes suprantam, su ko turim reikalą. Labai gerai apibūdino, tai žinot, brolžudystę, žydšaudystę, kagebistinis tuos visus skundimus, kur atrodė, kaip taip įmanoma. Nu, kaip taip įmanoma ateiti ir sušaudyti savo klasioko tėvus, kur nors Vilkijoje, nes jie yra žydai. Tai pamatėt, su kokiu įniršiu ir žmonės, medikai, kurių paskirtis yra gelbėti gyvybę ir sveikatą, su kokiu įniršiu jie kalbėjo apie kitus žmonės, apie tuos nesiskiepiančius žmonės, abejojančius žmonės. Ir tas vat labai, labai, sakau, tokia niūrė realybė mums parodė, už tai mes turėtume būti labai dėkingi COVID-ui. Ir va, ta tema mūsų tikrai nėra baigtinė dėl to, kad dar labai klaustukas, ar viskas iš tikrųjų yra pasibaigę. Dar man atrodo, kad tie nupušėliai, dar jiems ten metai dulikė tiem pagrindiniam, dar gal po ten 6 transplantacijų ir ten dializių, gal dar jie kažką sugalvos. Dar man atrodo, kad jie kokį kartelį mus vis tiek pabandys dar kažkaip pajudinti. Pilnai pritarčiau, Vytau, tai mes prisiminkim vis tik tai trumpai, jeigu galima, nuo ko prasidėjo, kai visi unisonu pradėjo kartoti tą legendinę frazę, pasaulis nebebus toks, koks buvo anksčiau. Visi politikai, žvaigždės, tie patys medikai ir taip toliau kartojo šitą frazę. Aišku, galima sakyti, kad ta frazė buvo, nu, akivaizdu, kai buvo paleista ta frazė vienu metu ir, sakau, absoliučiai visi ją kartojo, tai vien jau tai turėjo, kaip pasakyti, sukelt kažkokį tai įtarimą arba duoti kažkokį tai pamąstymą, kodėl tai vyksta. Ir aš manau, kad tikrai jie nenusiramins ir nesustos. Aš asmeniškai manau, aišku, aš nelinkiu to, bet kažkodėl turiu tokią nuojautą, kad mes dabar turime, nu, trumpą ar ilgesnę tokią pertraukėlę po pirmojo kėlinio. Prisiminkime, kas buvo sakoma jau pabaigoje, šito pirmo kėlinio pabaigoje. Mums buvo pasakyta, Pasaulio sveikatos organizacija viešai išplatino tokį pranešimą spaudai, kad artimiausias dešimtmetis bus pandemijų dešimtmetis. Dabar visi puikiai žinom, kad Pasaulio sveikatos organizacijoje aktyviai yra dirbama prie klausimo, kaip reikia pertvarkyti Pasaulio sveikatos organizacijos visą, sakykime, taip, politiką kovoje su būsimomis pandemijomis tam, kad būtų išvengta, kaip oficialiai yra sakoma, klaidų valdant šią pandemiją, COVID pandemiją. Ir Pasaulio sveikatos organizacijoje yra šiuo metu pristatytos tarptautinių sveikatos priežiūros taisyklių pataisos. Yra 300 pasiūlymų iš Pasaulio sveikatos organizacijos sudarančių valstybių narių yra pateikta 300 pasiūlymų keisti tarptautinės sveikatos priežiūros taisyklės. Iš viso yra 66 straipsniai sudaro šitas taisyklės, yra daugiau negu pusė tų straipsnių siūloma keisti. Iš 9 priedų siūloma keisti 5 priedus, tai čia tokia yra sausa statistika. Aš dabar galbūt šiandienos laidoje nekalbėsiu tenai apie tuos pakeitimus, nes tai yra dar darbiniai variantai. Ir sunku pasakyti, koks bus galutinis variantas.
Bet apibendrinant būtų galima pasakyti, kad yra siūlymai nukreipti į tai, jog yra norima atimti iš valstybės narių savarankiškumą, sprendžiant klausimą dėl to, kaip bus valdomos pandemijos ateityje, jeigu tokios pandemijos pasikartotų. Tokios ar panašios pandemijos pasikartotų. Beje, oficialiai ta pandemija ir nėra užbaigta, jeigu mes tiksliai skaitėme, ką sako Pasaulio sveikatos organizacija. Jinai kalba apie tai, kad yra pabaiga ekstremalios situacijos sveikatai. Pabaiga. Bet ne pandemijos pabaiga. Ir kažkur dar netgi tokią mintį teko skaityti, tos pačios PSO mintį, kad pandemija baigsis tada, kai prasidės nauja pandemija. Ir netgi faktas, statistinis AIDS pandemija, kuri prasidėjo 86 metais, jinai oficialiai dar dabar nėra pabaigta. Bet grįžtant prie Pasaulio sveikatos organizacijos, reiškia, tų planuojamų pakeitimų, tai šitie pakeitimai, tarptautinės sveikatos priežiūros taisyklės, jos ir šiuo metu yra, jos yra įtvirtintos ir mūsų užkrečiamųjų lygų įstatyme. Jomis turėjo vadovautis valstybės, tame tarpe ir Lietuva, valdant ir šią pandemiją, bet jomis nebuvo vadovaujamasi. Pavyzdžiui, sveikatos priežiūros taisyklėse yra numatyta, kad karantinas yra taikomas sergantiems asmenims ir tiems asmenims, kurie yra įtariami, kad serga. Reiškia, sveikiems asmenims arba asmenims, kurie nėra ligoniai, asmenims, kurie nėra įtariami, kad serga, karantino priemonės negalėjo būti taikomos. O kas yra asmo, kuris yra įtariamas, kad serga, tai yra asmo, kuris turi klinikinių ligos požymių. Jeigu tu neturi klinikinių ligos požymių, nekarščiuoji, nekosti ar dar kažkokie tie požymiai, tu nesi laikomas asmeniu įtariamu, kuris serga, nes tai yra apibrėžimai, kurie yra įtvirtinti mūsų užkrečiamųjų lygų įstatymą. Nu, tai čia nuo pat pradžių viskas buvo, tai ta, viskas griuvo, visa klasikinė medicina ir tas epidemijos suvokimas, tai procentas žmonių turi būti 100 iš 10 000, toks labai paprasta, jau yra Sajančiauskė, net su plakateliu stovėjo, kai buvo ten, dar pradžio žmonės nesuprato, kas čia darosi. Tai nu, tur buvo viskas sujaukta, viskas atimta iš medicinos, palikta politikai ir tokie nu, nesveikiem politikam, nu, ir viskas sugadino. Ir tas va, nu, iš medikų pavertimas durneliais ėjo žmonės šoko, kažkokias ten nesąmonės, laukuose ten prieš ligoninės, pagal tą pačią melodiją visi, nu, va, tokių visokių medicinos uždarimų. Tai čia vis konkretus nusikaltimas. Ir suprantat, dar žmonėm, kurie tą supranta, dar sunkiau buvo, nes ne medikai suprato. Dar 19 metų pabaigoje, ten 20 metų pradžioje, kad dar atvažiavo Deividas Blatas su savo garsiaja fraze Emporio Armani treneris ir sako, jeigu mes blogai žaisime, pradėsim kosėti, sako, jūs lietuviai tokį baikštus išsilakstysite visi. Dar tada Eurolygo normaliai vyko. Tada vienas vyrukas, visai ne medikas, pasižiūrėjo, o sako, kiek Kinijoje 80 žmonių mirė nuo to baisaus viruso, 3 000 užsikrėtė. Nu tai kitas sako, tai tu perskaičiuok pusantro milijardo naciją ant Lietuvos, 2,5 milijono. Ir ten gavosi, kad 4 užsikrėtimai Lietuvoje per parą ir per 2 savaites viena mirtis. Va tokia proporcija ir jau buvo keliama, nu tokia beprecedentinė panika. Ir, va, bet žmonės, jie į tai pasidavė. Man labai keista, kad žmonės raštingi pasidavė. Ir dar labai labai pyko ant tų, kurie nepasidavė. Ir jaunuoliai, kur atrodo, na, tas protelis, dar jų kognityvinės funkcijos visos turėtų veikti labai gerai, tai dar buvo ten įvairūs tų jaunuolių susirinkimai, ir jie ten, jie smerkiančiai pasisakė apie kai kuriuos dėstytojus, nu, turi, žinot, apie ką, apie mane, ar, nu, Rimą, jeigu taip konkrečiai, kad yra jų universitete tokių dėstytojų, kurie atskleidžia sąmokslo teorijos. Va čia jaunuoliai tokie buvo. Vyresnuomenė, jie protingi žmonės, jie suprato, čia šiek tiek kame kampas jau anksčiau. Nu, jie, kaip sakyt, tas kalbas išklausė ir paliko. Bet dabar vat, ta jaunuomenė labiausiai pažįsta, ypatingai paaugliai ir ūmių psichozių, paūmėjusių lėtinių ligų tiek niekada nebuvo vaikų paauglių stacionaros yra pergrūsti dėl to, kad nu, vat, toks netekvačios reakcijos. Ir dar labai yra norinčių sugrįžti tuos laikus, kur būtų galima kažkaip kažką apriboti. Ir sakau, vat Lietuvoje ten ta komisija, nu kokia na jokinga buvo,
ten, nu, vienas kitas buvo gal protingesnis žmogus, bet jie išėjo gan anksti. Aš nenoriu čia į personalijas dėl etinių sumetimų leistis, bet vat, mums vadovavo visiški dundukai ir vat, mes priėjom prie to, ką dabar turim, nes medicina buvo visiškai eliminuota. Kartais žmonės labai nuperka toks terminas visuomenės sveikata. Tai visuomenės sveikata, tai skamba kažkaip tai. Na, iš didžiai, o iš tikrųjų ten toks mokslas, kur nesupranta ne tie, kurie dėsto, ne tie, kurie mokosi, kas yra per mokslas. Bet supraskit, čia buvo besimptomis, pirmas toks besimptomis virusas. Vat vis, ir aišku, ataka, kaip sakėt, nėra pandemijos. Pandemijos nėra tol, kol nėra per dėžes ir ekranus pumpuojamas baime. Pardavinėjama baime. Tai vat ta pandemija sugrįž, kai tik įjungs vėl baimė, vyrai iš viršaus gal norit pasireikšti. Aš tai manau, kad pandemija sugrįš tikėtina, bet visiškai kitokioj formoj. Ir pasakysiu, kodėl aš taip galvoju, bet prieš tai noriu sureaguoti tai, ką sakė Alvis. Alvi, mes visi pamiršom vieną dalyką. Mes visi pamiršom tokį represinį mechanizmą, kuris vadinosi galimybių pasas. Kuris ne, niekur ne... Atsiprašau, Gintarai, aš tikrai jo nepamiršau. Ne, tai aš žinau, nes tu bylas... Daugelis jo nepamiršo, žmonės jau pamiršo. Nes... Bet nebešneka, vat, ką mes mėgame. Žmonės turi kai... gerą savybę, jų atmintis išmeta tai, kas yra blogai. Ir iš tikrųjų, aš noriu priminti vieną dalyką, kada tu minėjai apie tą įstatymą, kuris buvo pamintas, sumindžiotas ir taip toliau. Ir jūs pamenat, kada staiga dingo galimybių pasas? Kai buvo kreiptas į konstitucinį teismą dėl galimybių paso atitikimo Lietuvos Respublikos konstitucijai. Ir tada, panaikinus vyriausybei galimybių paso galiojimą, konstitucinis teismas pasakė, kad nėra nagrinėjimo subjekto. Ir nebuvo pasakyta niekada, Alvi, pataisyk, jeigu aš klystu, ar jisai prieštaravo konstitucijai, ar neprieštaravo. Konstitucinis teismas tiesiog išvengė šito. Ir va dabar tos, kur mes kažkada kalbėjom bylos, galbūt jos privers konstitucinį teismą, nors šito formato ir šitos sudėties konstitucinis teismas, aš manau, darys viską, ką reikia valdžiai, vis dėlto jie turės pasakyti, ar konstitucija atitiko galimybių pasas ar ne. Ne, tai turės daug Gintarai pasakyti, turės be abejo pasakyti, čia jau neišvengs atsakymo į klausimą, pažeidė ar nepažeidė konstituciją, kaip jisai atsakys, mes matysim, bet teismai turės dar į daugelį klausimų atsakyti. Aš tikrai kelsiu asmeniškai klausimą dėl į Lietuvą įvežtų, reiškia, šitų preparatų, kur ponas Dulkys savo įsakymų, ministras įsakymų faktiškai pakeitė farmacijos įstatymą. Tai pažeisdamas, aišku, konstituciją, viršydamas jam suteiktus įgaliojimus ir savo įsakymu leido į Lietuvą, į mūsų teritoriją, į mūsų rinką tiekti vaistinius preparatus be unikalių identifikatorių, kas pagal apibrėžimą farmacijos įstatymo, jeigu vaistinis preparatas netitinka to ženklinimo, jis yra laikomas falsifikuotu produktu. Čia yra kriminalinis nusikaltimas. Tai va, šitą klausimą būtinai turės atsakyti teismas, nes bus keliama byla valstybei dėl neturtinės žalos atlyginimo. Toliau turės atsakyti teismas į klausimą dėl reklamos, vaistinių preparatų reklamos, kur dalyvavo šitoje reklamoje savivaldybės, organizuodamos loterijas ir prizus dalindamos į kairę į dešinę. Tai yra taip pat farmacijos įstatymo pažeidimas, nes reklama yra laikoma, aš esu nekartą pasakojęs, kaip valstybinė vaistų kontrolės tarnyba man atsakė, sako, ne, žinokit, ten reklamos nebuvo, nes organizuojant šitas loterijas nebuvo nurodyti vaistinių preparatų pavadinimai. Tai aš tada jūsų klausiu, aš ne jūsų klausiu, aišku, gal ir jūsų klausiu, tai kaip jūs įsivaizduojat, vadinasi, mes galim, pavyzdžiui, ir tarp kitko mes čia planuojam padaryti tokį dalyką, mes klausime dabar vaistų kontrolės tarnybos, ar mes galime patalpinti, pavyzdžiui, tokį reklaminį plakatą, kuriame būtų užrašyta pavargai po darbo, įkalk psichotropinių tenai tablečių, mes nesakysim, kokių ten pavadinimų neminėsim, ir atsigausi, reiškia. Nu, pavadinimai, taigi neminim, reklamos nėra, tai ar galima yra tokia reklama. Arba, pavyzdžiui, jūs įsivaizduojat, kad būtų stendas, eini mieste, matai stendą, kuriame yra, sakyta,
vartok alkoholį, pasijausi kietas bičias. Nu, ar galima yra tokia reklama, kaip jūs manote? Nu, negalima, nes tai yra skatinama vartoti alkoholinius produktus, skatinama vartoti vaistinius preparatus. Tai va šitie klausimai bus keliami. Atsiprašau, Gintarai, kad aš taip įsiterpiau. Ne, viskas gerai. Tai va dabar aš dar noriu, tu man priminėjai, kad tuos, pavyzdžiui, pataisimus pasaulinės sveikatos organizacijos, kurie galbūt bus teikiami priėmimui ir pasirašymui. Jie jau teikiami ir jie, žinot, jie bus nagrinėjami dėmesio 77-oje pasaulio sveikatos organizacijos asamblėjoje. O mūsų atstovaus ministras Dulkys, kuris turi valstybės įgaliojimą pasirašytos dokumentus. Nepergyvenkit, Dulkys yra aukščiausiojo teismo sprendimu pripažintas kaip valstybės tarnautojas turintis specialių žinių medicinos srityje, su jo viskas gerai. Aš rimtai įsivaizduoju, yra tokie du sprendimai aukščiausiojo teismo, kuriame juodo ant balto parašyta. Kad jis yra pripažintas, jau galvojau, sakinio pabaigusis pripažintas neveiksnių ir nepakaltinamų, žinai, bet nuraminai. Bet jis pasakys nieko nežinau. Ne, žiūrėkit, bet jeigu rimtai, aš atsiprašau, kad čia dabar nutraukinėjau visus iš eilės, bet kalbant apie tai, kas jums atstovauja, kas ten atstovauja, bus pasaulio sveikatos organizacijai, tai pasirodo, nei Lietuva atskirai savarankiškai tuose pasiūlymuose teikime jų nedalyvauja. Nei viena Europos Sąjungos šalis savarankiškai nedalyvauja. Europos tarybos sprendimu pasiūlymus Europos Sąjungos vardu teikia Čekija, kuri yra dabar pirmininkauja Europos tarybą. O atskirai kiekviena valstybė net nedalyvauja. Ir ten dar yra daugiau įdomesnių dalykų, bet aš nežinau, ar žiūrovams gal bus įdomu. Gal kitą kartą paplėsim. Gal atskirai galėsim. Galėsim. Kaip bus daugiau. Nes reikia pabrėžti, kad esmė šito dokumento yra tavo. Čia reikia labai aiškiai, kad visi suprastų, kad jeigu jisai bus priimtas, tai net mūsų konstitucija tam tikrais atvejais bus žemesnis juridiškai dokumentas už pasaulio sveikatos organizacijos priimtas nuostatas. Vienas sakinys labai, ten yra dvi kryptis. Yra ruošiama, reiškia, pasaulio sveikatos organizacija iškėlė idėją, kad reikia priimti tokį tarptautinį teisės instrumentą, nu, pavyzdžiui, priimti konvenciją arba tarptautinę sutartį, kuri, reiškia, reguliuotų tuos klausimus dėl būsimų pandemijų. Bet tam teisiniam instrumentui priimti pasaulio sveikatos organizacijos asamblėje reikia kvalifikuotos balsų daugumos. Tai yra 2/3 balsų iš visų pasaulio sveikatos organizacijos sudarančių valstybių narių. 2/3. Ir jie suprasdami, kad yra pavojus, kad gali tai nepraeiti, jie pasirinko Jungtinės Amerikos valstijos, pateikė pasaulio sveikatos organizacijai siūlymą keisti dabar esamas tarptautinės sveikatos priežiūros taisyklės, kadangi šitų taisyklių kaip tarptautinės sutarties pakeitimui jau nebereikia kvalifikuotos balsų daugumos pačioje PSO, o valstybės narės neprivalo atskirai tų pakeitimų ratifikuoti. Jie automatiškai įsigalioja, nebent valstybė narė pareikštų atskirai, kad jinai prieštarauja tiem pakeitimam. Bet atskiros ratifikavimo procedūros Seime net nereikėtų. Tai jie va tai bando žaisti, eiti per tarptautinės sveikatos priežiūros taisyklės, per jų pakeitimus, įtraukti į tas taisyklės, reiškia, tuos jų ketinimus, kuriuos jie planavo įdėti į tą vadinamą pasaulio sveikatos organizacijos konvenciją, konstituciją dėl, reiškia, būsimų pandemijų valdymų. Va tokie, tai aš dar tokia vienas, norėjau. Vienas sakinys iš Albio. Stilių. Viktorai. Nu, tai Viktorai. Ir mano išaušo po 24 minučių galiu tarti žodį labai panai. Palauk, Viktorai, leis dar man pasakyti. Dar, aš dar vieną sakinį, pusę sakinio dar pasakyti. Dar. Nutildykit, moterim, kiek esame. Tai va, tai aš kadangi tylėjau daug, tai dabar irgi daug šnekėsiu. Tai kaip buvęs karantino metraštininkas, pas mane viskas yra užpajamuota, viskas sudėta į failus į stalčiukus. Kai Gintaras sakė, kad nereikia pamiršti, niekas nepamiršta, viskas yra kiekvienos dienos, praktiškai tik kelias dienas praleidau, kai rašiau tą metraštį, viskas yra užpajamuota.
Ir šiandien, tarp kitko, labai įdomi diena. Yra 3 metai sukanka, kai turėjo baigtis pirmas karantinas. Nes karantinas pirmasis buvo paskelbtas 20 metų kovo 15 dieną ir turėjo tęstis iki gegužės 11 dienos 24 valandos. Bet gerai žinome, kad jisai tęsiasi daug ilgiau. Ir tyrinėjant visus tos dalykus, aišku, aš ant pulso laikiau visą laiką tų visų pandemijos nesąmonių, tai mėgstu visą laiką pažiūrėti iš aukščiau, kam tai naudinga, sekti pinigus. Tai didžiausias laimėtojas iš viso šito, aišku, farmacijos kompanijos vėliau ten pasidarė milžiniškus pinigus, kai prasidėjo vakcinos. Ir kiti dalykai. Aš apie tai papasakosiu biškį tai vėliau. Buvo, nu, taip, tai aš noriu paminėti, kas buvo didžiausi laimėtojai iš viso šito. Tai aš juos vadinu skaitmeniniai piratai. Tai visi Google, Apple, Microsoft ir Facebook. Facebook. Taip, tai jie pakeitė naftos kompanijos, kurios visą laiką būdavo lyderės pagal marketo, nu, pagal kapitalizaciją korporacijų, jos nusmugdėjęs, atsimenam, naftagi buvo minus $40 vieną dieną rinkose per visą šitą pandemiją. Tai va, tai Bačkos jie užėmė lyderystės pozicijas visose srityse. Ir kitas momentas yra kapitalizmas, va šitas dabartinis, jisai jau jokių laisvų rinkų nieko nėra, tai jis turi plėstis ir plėstis į begalybę. Tai kas jiems beliko? Jiems reikia perimti švietimo sistemą, medicinos sistemą, tai kurios būdavo labai gerai dotuojamas valstybės ir praktiškai buvo viskas valstybinės įmonės. Tai pažiūrėkit, kas atsitiko, uždariusi karantiną viską, prasidėjo skaitmeniniai mokymai, viskas perėjo ant skaitmenos. Tai va, ir tas pats su ta medicinos sistema, visą laiką buvo pas mus didžioji dauguma, medicinos įstaigų buvo valstybinės, o dabar bandoma padaryti kaip ir Amerikoje, kur yra tik tai kelios ligoninės, tenai tų county vadinamų, yra valstybinės, o viskas kitas privatu. Tai va, tai ir bandoma sužlugdyti mūsų valstybinę medicinos sistemą ir kad galėtų pelnytis tos pačios korporacijos, kurios paskui viską ir supirks visas privačias medicinos įstaigas. Tiek pradžiai. Tai aš va tada grįžtu į tai, kur mes pradėjom klausimą kelt tokį, ar tai dar pasikartos. Mhm. Aš kaip minėjau, tai manau, kad pasikartos ir pasakysiu, kodėl. Todėl, kad kiek uždirbo, tarkim, kompanijos, apie kurias kalbėjo Viktoras, nu, paskaičiuoti yra sunku, nes jo šalia vykdė kitą veiklą, ar ne? Ir ten pažiūrėt, kiek jie gavo pelno būtent iš tų nuotolinių mokymų ir visa kita būtų pakankamai sudėtinga. Bet aš atruoždamas iš tą mūsų pokalbį susiradau skaičius, ką uždirba farmacijos kompanijos. Tai aš ilgai nevargindamas jūsų skaičiais, bet aš labai mėgstu statistiką, todėl, kad su ją labai sunku šviesuomeniai ginčytis, nes nu, tu negali pasakyti, kad viens lygų 4, nors kartais taip labai jie norėtų padaryti. Tai aš labai trumpai paėmiau Pfizer kaip pagrindinį čia žaidėją šito rinkoje ir va, jums vienas labai paprastas skaičius. Pfizerio metinės pajamos 20 metais lyginant su 19 išaugo 1,82%. Skaitinė išraiška tai būtų 41 milijardas ten su kapeikom. Tuo tarpu, kada atsirado vakcinos nuo 2021 lyginant su 20 dėmesio, apyvarta išaugo 95,16%. Iki 81 milijardo. Toliau sekančiais metais, kada jau vakcinas pradėjo žmonės atmetinėti, tik tai 23,43% lyginant su 21 metais. Tai jeigu kalbėt apie grinuosius pelnus, tai skaičiai dar būtų geresni. Tai pavyzdžiui, tas pats Pfizeris 19 metais pelnas 20 lyginant su 19 augo nepilnų procentų. 0,96. Tuo tarpu sekančiais metais, kada buvo į rinką paleistos vakcinos, 52,16% ir grinasis pelnas siekia 50 milijardų. Čia nekalbant jau apie kitus dalykus. Tai vat, kiek pašoko ir kam tas yra naudinga. Ir dabar mes kalbėjom, atsimenat, apie medijas.
ir ten už daugumos medijų pinigai stovi BlackRock'as, Vanguard'as ir visa kita, ne? Tai lygiai už to pačio Pfizer'io du didieji akcininkai, tai yra BlackRock'as ir Vanguard'as. Ir BlackRock'as vasario 3 dieną berods šių metų išleido, kadangi tai yra Nasdaq biržoje, pranešimą, kad jie padidino akcijų nuosavybę savo iki 7,9% Pfizer'io dalies. O kartu su Vanguard'u, Vanguard'as yra didžiausias akcininkas, jisai turi 8,5%. Tai vat jums labai aiškus atsakymas į klausimą, kodėl tai bus tęsiama. Ir dar vienas labai įdomus momentas. Atsimena, toksai buvo Pfizer'o ir jis dabar yra generalinis direktorius Burla. Jisai buvo vienas iš akcininkų ir ką jisai padarė? 2020 metų lapkričio 11 dieną, prieš atsidarant akcijų rinkai, Pfizer'is paskelbė, kad vakcinos veiksmingumas vėlyvosios stadijos tyrime yra 90%. Ir per vieną dieną atidarius biržą akcijos pabrango 8%. Tą pačią dieną Burla pardavė 132,508 akcijas ir gavo daugiau negu 5,6 milijono dolerių. Kas šiaip akcijų biržo yra nusikaltimas. Žmogus, kuris valdo vidinę informaciją, jisai negali tuo naudotis, nes tai yra akivaizdus interesų konfliktas. Kilo toksai lengvas skandalas, bet Burlai už tai nieko nebuvo. Tai, va, tai vadinasi insider trading. Tai politikai visiems greitom. Vytautas labai jau senai nekantrauja. Vaikinai, jūs labai taip į globalius procesus susikoncentravo, truputėlį užmiršot mažyti tokį darbštų kraštų prie Baltijos. Bet vat, aš noriu pasakyti, Viktoras pasakė mintį apie medicinos įstaigų monopolizavimą. Tai, na, ar jums neužkliuvo už akies, kad Lietuvoje dabar pirminė grandis yra medika arba inmedika? Taip, dabar labai jų daug. Jie pradžioje atskirais pavadinimais supirkinio įvairias šeimos klinikas. Ir dabar jau medika yra nupirkus inmedika, o jos kartu yra nupirkę Latviją. Ir va ta pirminė grandis, jinai jau yra realiai tokia, na, ant monopolizacijos ribos. Yra dar keletas šeimos klinikų, kurios yra iš senų laikų stiprios, jos dar veikia, bet jau tas tinklas labai labai įsigalėjęs. Čia vienas dalykas. Kitas dalykas dėl pasikartojimo istorijos. Taip, gerokai trenkia per galvą emociškai, sveikatiškai, finansiškai, čia mums ta COVID-o visa afera, bet, na, įvertinkim eilinį kartą neįkainuojamąją edukaciją. Ir dabar kažkaip bent jau panašiai einant link kažkaip žmonijos kvailinimo, jau dabar, na, nieko neišės. Jau nieko neišės, jeigu dabar čia tų lietuvių 69% suvakcinavo, jeigu vėl bus tas pats modelis. Nu, dabar maksimum ten 37%, maksimumas. Dėl to, kad žmonės pasimokė, ir aš manau, kad jiems visgi tas planas jis nepaėjo. Prisiminkite tuos pirmiausiai iš Ispanijos atėjusius elektroninius skiepų pasus 8 vakcinom, taip, jie buvo labai užtikrinti, kad jie suvakcinuos tiek, kiek norės. Nu, bet nepaėjo. Netgi iki tokių idiotiškų priemonių, kad vat, tik tai prieš kelias dienas leido įvažiuoti į Ameriką nevakcinuotiems žmonėm. Tai vat, vargu, jie turi kažką labai labai stipriai ir radikaliai pakeisti. Be abejo, stebina toks dalykas, kad nu, pasaulyje yra šitokių turtingų žmonių, kuriems pakenkia šitas verslas šitiek, na, šviesių protų, ir jie nesiaiškina iš esmės, kodėl už kieno pinigus tas padaryta, nes žala tai yra, na, tai yra tiesiog, nu, tokios dar turbūt niekada nebuvo, joks karas tokios žalos netnešė, bet esminiai dalykai nėra aiškinamis, visi įjungia durnių, vėl kažką šneka, ir sakau, va, tokia, kad ir Lietuvos bendruomenė, inteligentų, jie visiškai vengia, jie dabar yra ignoravimo fazė, jie vengia tos temos, nors aš nežinau, kaip jau reikia slėptis nuo visko, kad nepastebėti, kad tai buvo suorganizuota. Ir žinot, net jau ir tam buvo ruoštasi, aš truputėlį taip žvilgtelėjau, gal tai 2016 metais.
jau prasidėjo tas gain of function Šiaurės Karolinos universitete, po to jis išplito ir paskui šitą, kaip reiškia, viruso piktybinimo šitie bandymai, jie buvo uždrausti, apie ką išraiškingai paskelbė Lancetas 2018 metais, kad tai yra per daug rizikinga. Na ir suprantat, bet kas, kad 18 metais buvo uždrausta. Tai amerikonai, jie sugebėjo arabui akį išdurti Lietuvoje ten, tam kalėjime. Tai ten jiems tęsti tos bandymus, tai buvo vienas juokas. Ir dabar va ten tokia vieša komunikacija vyksta tarp Duke'o universiteto ir Wuhan'o universiteto, kuris yra kaltesnis šitam viruso paleidimui ir jau net neina kalbos, kad tai yra kažkas tai šikšnosparnio ir skujuočio samų. Tai tos visos, tiesa, dabar iš karto perėsiu, kad neužmiršiu. Vienas žmogus paklausė, ir man atrodo, Robertai, ir tu atsakė, ir Viktorai, apie tai, kaip neutralizuoti. Taip, šitos. Tai aš daug ten tų variantų mačiau. Tai, žodžiu, oficiali pozicija medicinos, kad vienintelis remdesmiviras yra antivirusinis preparatas, kuris galbūt neutralizuoja spyglio baltymą. Dabar dėl vakcinos sukelto. Irgi to baltymą panašaus riebalą, kuris atsideda kaulų čiulpose, smegenyse, kiaušidėse ypatingai. Tai yra, aš mačiau, žinot, pavadinimai, tai yra acetilsalicilas, ivermektinas ir didelės dozės D vitamino. Bet suprantat, kad šitie preparatai, su jais negalima buvo normalių atlikti bandymų, dėl to, kad viskas buvo žiauriai blokuojama. Ir netgi tokiam kaimo lygmenį, įsivaizduokit, kad viena mergaitė, studentė, norėjo patikrinti mėnesinių ciklo sutrikimus susijusius su Pfizerio vakcina, nu ir neleido. Aš turiu tą tekstuką, aš turiu įsisaugojęs tą laišką, ten tos merginos, na, nu gėdų gėdą, įsivaizduokit, neleidžia tokios smulkmenos, reiškia, kaip visi įsibaiminę, kad tik kažkas kažko nepasitakytų. Dabar dėl savo žento išraiškingos kalbos apie savo veiklą, tai mes visi žinom, kad jau vos neprabalsavo ir prieš tai Ženevoj, pernai. Brazilai ir Nigerija nubalsavo prieš, buvo paskutiniai balsai ir nepraėjo tas paskutinis planas, kur ten iš esmės labiausiai yra būtent judėjimo apribojimai. O tokia kaip pas mus, kaip mėgo ten statyti blokus ir pild žvyrą ant kelių ir privaloma vakcinacija. Tai sekantis balsavimas, matau, 24 metais vyks. 24 gegužė vyks. Gegužė, taip. Gegužės mėnesį, bet ne, Vytau, tai aš nežinau, balsavimas, matai, kaip pasakyti, tie pasiūlymai taisyklių keitimo, jie nebuvo pateikti balsavimu. Aš nežinau, pirmą kartą girdžiu, galbūt aš kažko nežinau. Ne, buvo dabar nenubalsavo dėl pandemijų valdymo virš valstybiškumų. Ir būtent tos valstybės, jos dvi nubalsavo prieš. Ir ten labai mažas rezultatas buvo. Būtent ties dviem balsais nepaėjo. Dukra mano buvo Ženevoj, tuo metu jinai ten aktyvistė yra. Tai iš pirmų lūpų tą sužinojau. Ir be abejo, visi žinom, labai iš mano iškilio ministro frazę, dar nepradėjus kalbėti, krištolinės sąžinės Gabriejesusui, kad mes sutinkame su visais pasiūlymais. Žinot, vat, jeigu taip tu atstovauji savo šalį, tai ką čia ir bekalbėti. Ir vėl eilinį kartą išlenda labai stiprus nacionalinės valstybės poreikis. Mes įvaizduoju, kad būtų adekvati valdžia Lietuvoje, adekvatų žmonės, normalų žmonės, tiesiog ne kažkokį tokį kaip dabar kažkokį visiškai pamišėliai, tai jie neleistų tokių dalykų. Jie tiesiog tokių dalykų neprileistų. Būtų autoritetingi, pasitikinti žmonės. Bet dabar, turim, ką turim, reikia pakentėti, tikėkime, kad ir tie 24 metai galbūt nebus tokie skaudus, nes po to atgal atstatinėti kažką labai yra sunku. Vytai, vieną tik pastebėjimą. Tu čia turi tautą įvesti šviesą ir paaiškinti savo intimius santykius su Alviu, nes ne visi žino, kad jūs čia vienas kitą žentais vadinat ir ošvėjais. Tai žinai, žmonės galėjo suprasti, kad čia tiesiogiai žentą tu turėjai galvoj. Tai taip ir yra, taip ir yra. Aš skambučių sulaukiu, sako, jūsų ošvis gal galėtų patarimą duoti, mes nedrįstam jam skambinti, gal jūs galit paklausti. Tai kaip jo bijo. Ir dar aš tada dar atsakysiu Vytui, kodėl mes globaliai žiūrim. Vytai, mesgi puikiai suprantam, kad Lietuva tai yra, žinai, geopolitinis spogas ant pasaulio žemėlapio ir nieko daugiau. Visi ir procesai mums yra nuleidžiami iš labai aukštai ir būtent tenai reikia žiūrėti, kas vyksta, tada mes turim laiko spėti pasiruošti veiksmui čia. Nes tai mūsų debiliukai, žinai, kol suvokia, ką jam parašė, tai va tai yra tarpas, per kurį mes galim sugalvoti kažkokias tai atsakomąsias akcijas.
Ir mes būtinai turim neleisti, kaip pasakyti, pasklisti tą jų minčiai, kad viskas jau pamirškit, čia vakar diena, užverčiam jokių būdų. Tiek, kiek leidžia teisinės priemonės, reikia persekioti, kelti bylas, prašyti atsakymų, nesvarbu, kaip pasakyti, aišku, užtrenks duris, eiti per langą, tegul atsakinėja, sakau, tegul pasirašinėja tos teismų sprendimus, tegul deda savo tą šėtono ženklą ant kaktos. Aš tau pasakysiu, kad tai nėra užmiršta, aš turiu vat, informaciją, kadangi labai mėgstu skaičius, kaip minėjau, šiandien duomenis, kasdien pasaulį dabar vis dar yra suleidžiama po 58,800 dozių šito šūdo. Yra dar šviesuolių, kurie dar dabar vakcinuojasi. Nežinau, kiek tiesa šiandien klausyti. Tai įsivaizduokit, o jūs įsivaizduokit, kaip, atsiprašau, Robertai, kaip bus, koks bus antplūdis norinčių, kai 23 metų gruodžio mėnesį bus paskelbti oficialūs klinikinių tyrimų rezultatai jau galutiniai. Tai visi tiesiog puls turbūt į vakcinacijos centrus. Bus likę kokie 10% veiksmingumas. Sako, baigiam pandemiją, nu gerai, čia galim aiškintis pandemiją ar ekstremali situacija sveikatai baigėsi. Bet klinikiniai tyrimai, tai dar jie tebe vyksta, šiaip pagal, jeigu žiūrėti pagal grafikus, 23 metų gruodžio mėnesį, jeigu neklystu, turi duoti galutinį atsakymą dėl... Ką norėjau pasakyti prieš tai, kad kodėl mes turime apie tai vis dar šnekėti, kad nepasikartuotų būtent tai, kaip sakom, kad dar bus ir vėl bus gazdinimas, baimės pardavinėjimas. Ir jeigu mes užmiršim, tai neleisim užmiršti, sakykim, kai kurie neužmiršim, nebešnekėsim apie tai. Tai už metų kitų jie galės kartuoti Amerikoje rinkimai, jeigu vėl viskas prasidės, viskas bus susijęs su Amerikos rinkimais. Jeigu ten vėl teisingi laimės, bus antras etapas. Mes jau kalbėjom prieš tai, kad jie jau bandė kitą situaciją, Geiciukas profinansavęs, ar nebuvo, jau jie bandė. Tai jeigu nebešnekėsim, visi per metus laiko dar labiau užsimirš, nes jau dabar daugam užsimiršo. Tai nes, viskas žinai, ir pasikartos, čia, nes jie bandys. Čia tas pats, žinai, kas būtų. Ne, neužmiršo žmonės. Aušvico, žinai, koncentracijos stovykloje. Čia pečius kūreno, žinai, gegužės 9 pasirašė kapituliacijos aktą, sako, ai, tai viską pamirškit, jau viskas čia praeityjo. Tai dabargi siūlė, sakė, jau dabar nebeieškokit. Kalbant apie holokaustą, šiandien petavau su jauna mergina iš Izraelio. Jinai kaip tik buvo kariuomeniai tuo metu, nes ten visi privalo nuo 18 metų eiti į kariuomenę privalomai. Tai jinai susišovė 4, sako, 4 turiu, būdama 19 metų, tai 21 metų. Tai, sako, netikėjau aš pati tais visais dalykais, bet jinai buvo savo būrio vadė. Jinai turėjo 8 vyrus pas save komandai. Tai, sako, mane privertė, grinai išprivartavo pasiskiepyti ir kitiems parekomenduoti kaip pavyzdį, parodyti kaip būrio vadį. Tai sako, bet ne vienas iš tų 8 nepasiskiepėjo, nors ir kaip ten jie bandė jiems propaguoti. Ir kitas dalykas irgi paminėjo, dar buvau visai pamirščias, Pfizeris, taigi Izraelija pradėjo pirmiausia, iš visų valstybių pradėjo skiepyti Izraeliją. Ir kaip Gintaras sako, mes spuogas, Izraelis tai nespuogas, nu, puikiai žinom, kaip stovi Izraelis ir kokia užima vieta geopolitikoje pasaulio. Tai va, vėlgi labai labai toksai paradoksas, kad Izraelija būtent buvo griežčiausias skiepimas ir griežčiausi tie galimybių pasai. Atrodo, turėjo pasimokyti žmonės. Tai tugi žinai, kaip buvo su Izraeliu. Izraelis juk įsipareigojo vyriausybės lygmeniu teikti informaciją Pfizeriui vietoj klinikinių bandymų. Tik todėl jie greičiausiai ir pigiausiai gavo vakcinas. Ja. Tai čia irgi vieša paslaptis yra. Vat nežinau, norėjau prieš tai sakyti. Šiandien klausiausi, Lindelas, žinot, tas pilau, kuri Trumpo remėjas didžiulis buvo, tas ten po to ant jo labai puolė, Michael Lindel, tai jis šiandien šnekėjo, kad Izraelija, sako, iki dabar tebe skiepija ir po 6 dozį jau gavė, vat nežinau, kiek čia tos tiesos, bet jeigu per telką nesakė, tai taip nėra, suprantai. Reiškia, LRT reikia pažiūrėti, jeigu nepatvirtins, tai feikas. Makaronaitytė turi patvirtinimą.
Tai va, tai ką mes toliau užnekam dabar, kas dar Vytautas, matau, visada norėjo. Aš labai noriu grįžti į Lietuvą. Truputėlį. Žinot, bet va, dar vienas pliusas tos pandemijos, kabutėse, tos infodemijos, vis dėlto, na, labai pasimatė, mes žinojom, kad tam tikra visuomenės grupė tokia yra apibjauri. Nu, bet kad tokio šlikštumo, tai jau taip jau sunku buvo įtarti. Ir vat paminėjot, vat Makaronaitytė, visą tą jos kompaniją, tie visi vat informaciniai tokie šakalai, kokio tai yra šlikštumo žmonės. Ir kad tai tikrai yra su valdžios palaiminimu. Nu, prisimena tas tokias iškrypeliškas kalbas, kad čia džiaugčiausi, matydamas, kaip atiminėja klykiantį vaiką, taip iš antivakserių ir ten skėpia. Tai jau paskui godėsi, kad nusivylė. Ir va tas toksai britkumas tų žmonių, jis labai labai pareiškėjo. Aš dėl to esu labai patenkintas. Aš 30 metų įtariau, kad už tokią vieną, na, visuomenės, už tokią vieną partiją balsuoja žmonės tikrai, nu, tikrai nėra jie sveiki. Ir dabar va šita visa situacija, jis taip akivaizdžiai įrodė šitą faktą, kad tikrai, nu, sveikam žmogui dabar balsuot už tokius, tai yra tiesiog toksai, kaip, na, jie tampa kaip sekta, kaip sąmokslas, tiesiog, na, kaip labai gerai pasakė Mečys Laurinkus, labai jau čia palyginus senokai, prieš kokius gal 4-5-6 metus Lietuvos ryte, kad Vytautas Landsbergis buvo rusų KGB kerštas Lietuvai. Jie įvertė visas asmeninės savybės ir tą žmogų išdėkyštė dėl ten, kur reikia. Tai va dabar, na, žinot, tai vat jie dabar, vat, jų toks kerštas, bet, ką galiu pasakyti, jie gali būti labai tenais isterikuoti kaukių tematiką, isterikuoti gėjų tematiką, isterikuoti Ukrainos tematiką. Bet va šita va vakcininė tematika, net jau anie, jie jau, kaip aš taip, nu, vis traukdamas per dantį, vis pasakau, na, ar tai jau tu po penktosios, tai jau ten tie aršiausi Lietuvoje tilpsime visi, jau jie sako, vo, sako, net nesiruošiu, sako, kas bebūtų. Tai va dėl to aš esu labai ramus, kad kažko radikaliai nepakeitus, kažkoks, jeigu bus toks COVID-21, esant koks ačko, tai, na, nu, niekaip nepaės, čia jokių šansų nėra. Jie visuomenė taip pašiaušė, kad, na, jokių šansų dabar jie neturi iš naujo praeitų tą kažkokią, bent jau nors truputėlį panašią pandemiją, kad ir dar bjauresnį kažkokį virusą jie sugeneruos ir paskleis, vis tiek, na, na, tokios sėkmės komercinės nebūs. Jau dabar aš neįsivaizduoju. Dar Lietuvos gal specifika, Lietuvos klaida, kad jie į tą propagandą, na, įtraukė tokią pačią atgrasiausią visuomenės dalį. Nu, paimkim tą LRT, paimkim. Aš nežinau, ar čia sutapimas, kad ar ten tie Delfio, ten tie visi, ten Užkalniai, tas, nu, tas Milano, ten kažkoks ten kotletininkas. Nu, tokį patys mano akiai, kur iki to laiko jie man buvo baisiai nesimpatiški, staiga juos pajungė šitai propagandai. Ar čia buvo samoningas veiksmas, kad sumažinti efektą, ar čia buvo jų tokia klaida? Ne, čia tiesiog buvo tie žmonės, kurie sutiko tai daryti. Nu, tai tu vat Makaronaitytę paminėjai, ne? Tai jau kaip tau dvaro freilina Miliūtė, kur jau tokį lygį pasiekė, kad kalbasi su savo šuniu per laidas. Tai kur tu dar pasaulį matėjai laidą su šuniu? Vis tiek tu kažkokį žmogų pasikvieti, tai pasėjau eina tik tai tie, žinai, iš to pačio sąrašo, ten vienas kita visi kviečia ir kviečia, pažiūrėk, ar forumas ten, ar kažkokia Lietuva kalba eina, ratu tie patys visi. Nes normalų žmonės, nu, jie nekalba nesąmonių eterį. Mes čia galim, žinai, pablevizgot ir tai, kai išjungiam kameras. O šiaip tai, nu, neina žmonės į tas nesąmonės ir juose nedalyvauja. Tai man tai čia kaip ir, žinai, viskas aišku. Beje, čia biški ne į temą, bet ar jūs atkreipė dėmesį. Vakar Heraldikos komisija pasakė, nu, kiek galima su tom Ukrainos vėliavom, ne, žaist. Matėt, kaip aukštuomenė pakilo. Kaip visa aukštuomenė sukilo. Nes prezidentas pradėjo čia sakyti, kad čia negalima ir dar geriausias, nemačiau kieno, bet pasisakymą skaičiau, neatsimenu kieno tiksliau, ne heraldikos komisijos reikalas čia yra, tik kieno. Tai vat apie propagandą, žinai. Čia yra tragedija. Kad mūsų vargšui prezidentui, nu, jam nėra kur daugiau pasireikšti. Jis tik gali, vienintelį dalyką, jis gali pasakyti, kad
suremkime pečius su Ukraina, viskas, jis daugiau nu nieko negali pasakyti. Nu ką jis vargšas gali pasakyti? Gana yra gana. Jis dar yra pasakęs. Ne ten kirti padėjai. Trep, trep, kojelė. Bet ir skepu jis buvo geras pardavėjas irgi, jisai tiek kartų ėjo viešai, kalbėjo, skiepykite, padėkit savo seneliam ir visiems, paraginkite visus. Netgi padaręs ten memą, su kur sėdi vienas pats su kaukė ir su pirštinėm kabinetą ir telefonu kalbasi. Aš pasiskiepysiu, kad tu būtum sveikas. Taip. Daug buvo tų, daug to jumoro buvo per pandemiją ir lipdukai ant grindų gelbėjo sveikatą. Hebrite, o atsimenat skiepo busus? Tai to išdava. Arba cepelinas už skiepą palanguoju, cepelinas. Ne, savo akim mačiau. Basanavičiaus gatvė, eik pasiskiepik, nemokamai gausi cepeliną. Mamo. Prisipažinti noriu, prisipažinti tautai. Nežinau, esu gal kažkam pasakojęs. Bet čia nelaida atleistų, kažką sumaišėjai. Nežinau, dabar greit tai keičiam formatą, tavo pagalba, nežinau, kas čia. Ir čia ne tai, kad... Išpažintas visi atliekam. Aš atskleisiu. Iš tikrųjų, tai aš sisteminis esu, tik tai dabar užsimaskavęs. Kodėl sisteminis? 20 metų kovo antra pusė, panašiai, balandžio pradžia. Pas mane buvo užtemimo laikotarpis. Aš parduotuviai sekiojau tuos iš paskos, kurie vaikščiojo be kaukės ir moralizavau jiems, klausyk, tu sakau, per tave čia karantinas niekada nesibaigs. Išėjau į lauką, supranti, žiūriu, policijos automobilis stoja, nuėjau, paskundžiau. Rimtai tas buvo, prisipažįstu. Buvo aptemęs. Aš ir kaukė buvau. Triusikus ant veido buvau užsidėjęs netgi. Ja, trys ratai angelio aplink namų, Salvi. Kaip? Trys ratai ant kelių aplink namą tavo. Į kalvariją ten. Purškiau iš parduotuvės parsineštus tuos pieno pakelius, paskui visos duris lipo, žinai, laukinės nuo tų purškalo, žinai. Palikinėti reikėjo parai už durų. Bet kas buvo, aš tai nežinau, bet aš kodėl dabar tą sakau, aš matau, kad yra daug žmonių, kurie kažkur, jie supranta, kad jie suklydo, kad jie neteisus buvo, kad juos čia išdūrė, bet ne, jie žinai, vis tiek viešai, jie niekam neprisipažins, jie rėks, kad ne, tu čia nesąmonė šneki, nes jam dabar gėda yra pasakyti, kaip jis ten su dviem, trim aukštaisiais, o jį va šitoj lygioj vietoj tai paėmė ir išdūrė. Tai aš dėl to noriu būti tuo pavyzdžiu ir sakyti, žinai, padaryti klaidą nėra nuodėmė. Nuodėmė yra padarius klaidą, toje klaidoje pasilikti. Bet tu žinai, kokią mes pamoką pagrindinę turim išmokti. Ką mes ir šiaip jau jautėm intuityviai, bet dabar mes galim tą labai aiškiai vardinti. Niekada nepasitikėk savo valdžia. Nebent pats būsi ją. Skaičiau gerą tokią trumpą frazę. Tada kad reikės ir man išpažinti atlikti. Arba tu gali, arba tu žinai istoriją, arba tu pasitiki valdžia, abiejų dalykų negali. Taip. Ne, tai pagrindinis dalykas yra... Davirein, o čia negalima tą kalbą kalbėti, turbūt, tai Valatka uždraudęs yra. Turėsi pasakyti, kieno pusėsalis galės. Jo, tai... Viktorai kažkas sakė. Ne, nepasitikėk, bet, nu kaip, reikia tikrinti tiesiog. Aš turiu tą toks, man patinkantį, ne mano čia sugalvotas, bet kažkur perskaičiau, patiko tas posakis, žinai, tikėk tais, kurie ieško tiesos ir aplenk tuos, kurie tvirtina ją suradę. Visada reikia ieškoti atsakymų į klausimus. Iškils mokslai. Tas, kuris sako, aš jau viską žinau, čia viskas taip ir yra, tai nu į nafiką šito tai nesiklausau. Ir manęs nesiklausykite, jeigu aš čia žegnosiuosi ir sakysiu, žinok, tikrai taip ir ne kitai. Taip, uošvis patirtis dabar kalbės. Šitas, va taip perina dabar taip švelniai nuo bajeriukų prie rimtų dalykų, tai va šita va pandemija visgi parodė prigimtinių dalykų svarbą. Labai nuvainikavo išsilavinimą, bet kokį, medicininį, biologinį, bet kokį. Ir įsivaizduokit, ta patirtis žmonių gyvenimiška irgi žiauriai yra svarbi. Va, ne,
kiek aš gaudavau klausimų ir dabar taip gaunu dėl tų visų įvairiausių vakcinacijų, tokių gyvenimiškų, visiog moteris man rašo taip su skausmu, ką daryti mano dukra, būdama biologė, labai agresyviai skiepija anūkus, ten mažiausias intervalas, kiek tai yra įmanoma, tarp kitko mano bendradarbė. Tai sako, aš suprantu, kad absurdas, bet na, Lietuvoje visgi yra na, unikalus reiškinys. Yra, mes Lietuvoje turime Gabrielių. Neturit, aš kažkada dirbau bendroje įmonėje su jaunas buvo spekuliantas. Su Gabrieliu? Tuo metu dar panašiai, kaip Alvis persekiojo. Dar net anksčiau, negu Alvis persekiojo be kaukės. Tai ir aš su jais, iki dabar pabendrauju, buvo įmonė su Estais Latvijais, viena įmonė. Į atstovybę sharing age, nu tai ten nėra, to, ten būna, kad pakibirkščioja tarp kažkokios partijos, ten yra biškį kita problema, ten kokia Latgalija, Narva, Riga, kur ten nu, rusų dominuojamos partijos bendruomenės, tas truputėlį, bet kad būtų kažkoks toksai tautos vėžys, toks akivaizdus kaip Lietuvoj, kuris va taip sargdintų visą tautą, to nėra. Ir vat, kai tas vėžys dar įsijungia į tą vat, visą procesą vakcinacijos, nu natūralu, kad didžioji dalis dar labiau pasišiaušė, bet tie, kurie jau to vėžio yra nupagauti, kuriems nu, kažkas yra, ten nu, pat, juos vis vesdavos už to tvarto atvažiavęs dėdė Petras pasižiūrėti traukinuko, ten kad įvažiuoja į tunelį, išvažiuoja, vat, įvažiuoja. Tai vat, iš tie žmonės, jie niekada neprisipažins. Tai yra sekta, kaip ir Satijos Aibaba, taip tenais jam prie lankumą galėjo įrodyti ten tiek žmonės tik tai kartu su juo nusižudydami, arba nu, moteris dar atlikdamas vieną veiksmą, apie kurį aš nedrįstu prie žento užsiminti, paskui dar pasėsiu jam kažkokių blogų minčių. Tai va. O galima tau klausimą, Vytai? Turim tą unikalų reiškinį tokį. Aš labai ilgai kentėjau, bet negaliu neužduoti to klausimo, matydamas, kaip tu dangstaisi. Tu čia su ta, kaip čia, nežinau, jūrinukė, čia nuo gegužės 9 dienos dar mes tai persirengti. Jo, taip, mes su... Tai mes tu DVD arba DVD? Ar BBC? Ne, jis čia pas mane į Klaipėdą buvo atvažiavę, šventim gegužės 9, dar matai, jisai grįžęs namo. Jis pėšęs namoje, na, biletui neužtego. Tai matai, vos spėjau, gerai, kad paskambinai, no. Būčiau pavėlavęs. Pavežė kažkas. Tai va, valandėlė. Žiūrovai neklausė, nieko nematai klausė. Žiūrovai daug jie komentuoja. Tokiu... Tai mūsų nieks nežiūri, kas čia gali klausti ką. Tokiu, nu, beveik 1000 turim, 944 dabar žiūri, tai nemanau, kad nieko. Va, tu, kol dar tu ieškosi, galiu trumpai... Jo. Galiu trumpai pasakyti, kad, žinai, irgi visgi, nu, man skaudu, kad medicinos autoritetas čia netgi tais procentiniais punktais, vat, kaip Gintaras mėgtų dabar operuoti, lyginant ten, jau vieną metu medikai buvo beveik kaip ugnegesiai gelbėtai, ir dabar staiga oba taip nukrito į tokį nieką. Nu ir, žinot, iš inercijos vyksta tas gyvenimas, žmonės ten organizuoja konferencijas, visokus ženklelius vieni kitiem įsiginėja. Bet, žinai, čia toks, man kartais primena tokį, nu, iš kokio ten New Yorko Madison Square Garden arenos staiga, vat, kokia nors komanda, žinai, įpratus ten prie 22 tūkstančių žiūrovų, staiga persikeltų į Garliavos sporto centrą, tarp kitų labai neblogas Garliavos sporto centras. Ir jo, ten Žalgiris pamėgo žaisti. Tokiais pačiais energingais gestais užvedinėtų ištisus 4 žiūrovus, supranti, nesuprasdami, kad jau jie niekam neįdomus. Tai va tas toks vyksta reiškinys ir dabar atstatyti pasitikėjimą. Ir suvisa, kas skaudžiausia, kad čia ne medikai, principai, jie tiesiog pasidavė. Bandė dar vienas kitas galvą kelt, gavo per tą galvą ir baigėsi. Bet Vytai, žiūrėk, aš tai čia vat nesutikčiau su tavim, todėl kad aš manau, bet kokioj situacijoje tu neturi galvoti apie savo gerbūvį. Kada ateina klausimas apie principinius dalykus. Tai, pavyzdžiui, medikai, nu, būkim biedni, bet teisingi, pasirodė tragiškai šito situacijoje. Labai tragiškai. Čia iš tave, ten Rima Jankūna, Rasa Jančiauskienė, ten, žinai, išskyrus, dar ten vieną kitą. Bet tu pažiūrėk visus tos Usonius, Striogas,
kur tas dūdas kažkoks išlindo, kuris iš tikrųjų yra filosofijos mokslų daktaras, joks jis ne medikas, pajungė viską, viską, kas tik tai galėjo būti. Ir nei vienas medikas neatsistojo ant statinės autoritetingas ir nepasakė, baikit bairius, viskas čia yra feikas nuo pradžios iki galo. Tai va tas žmogus būtų autoritetą tokį užsiauginęs, kad nu, paskui jo niekas nenumuštų. Pažiūrėkit, Ignas Vėgėlė atsistojo per advokatų suvažiavimą, kur ten iš vis, kas tie advokatai, kaip jie santykiauja su medicina, praktiškai tik per bylas, ne? Ir pasakė kalbą, kur peržiūrų buvo virš milijono. Jūs įsivaizduojat, mes 600 skaičiuojam savo peržiūrų, o ten buvo milijonas su trupučiu. Ir pažiūrėkit, kaip įpuolė visa šviesuomenė. Tai to nereikia bijoti. Tebepuola, tebepuola. Tam tikra prasme ir jisai ant laužo susidegino. Dabar ten visokia eina, ten Liudas Dapkus, toks sistemos raiktelis įkištas į užimtumo tarnybą, nes nieko daugiau nesugeba, tai jisai ten va, rašo Vėgėlė pataluose, nu va tokias nesąmonės. Tai reiškia, žmonės neturi tikrų argumentų. Ir man, pavyzdžiui, medikam tikrai labai gerbiu jos, jie labai sunku darbą dirba, labai sunkiai mokosi, bet kaip žmonės, kaip piliečiai, nu, jie pasirodė žiauriai, žiauriai blogai. Gintarai, tau klausimą. Bet medikai, žiūrėkit, medikai vis tiek važinėja po tas tarptautinės konferencijas. Kas jas organizuoja? Taigi Rokfeleriai jau prieš 100 metų perėmė. Taip, tai Rokfeleriai perėmė visą farmacijos ir, ir medicinio švietimo visą industriją. Ir kas jos sponsoriuoja? Aišku, farmacijos kampanijos. Ir jiems jau per tos 30 metų, kai pasikeitė santvarka Lietuvoje, ir yra brukama ta vakarietiška, rokfeleriška medicina, kuri yra gydoma tik tai cheminiais preparatais ir neko kito. Negydoma. Ir jos galima, nu, tai čia kitas. Simptomus. Visą galima kitą laidą apie tai padaryti. Tai va, tai aš tai juos suprantu, nes jiems taip pat yra išplautos smegenis ir tai tik tai va keletas, kurie turi kritinį mąstymą ir dar vis tiek yra to seno kirpimo. Dar kažkiek susigaudo, o tos konferencijos va, vakariečiai nuvažiavom, įsivaizduojat, kalbėjom su Šveicarijos, Amerikos, su Izraelio daktarais, kokie jie išmintingi. Taip pat va, irgi girdėjau, kaip Trina Lazankės klausiausi nuotolinį mokymą dabar mediciną čia iš Izraelio žmonės mokasi, mano draugai. Nu tai ką tu, nu tai tie profesoriai grinai apie tas vakcinas, apie AIDS, apie viską, nu tokią propagandą tiems studentam baro, nu visiškai neįmanoma klausyti, klausai ir paskui sakau, tai merginai sakau, nu sakau, taigi jie jums meluoja, sako, aš suprantu, nu ką darysi, egzaminus tai reikės laikyti ir atsakyti. Bet tai žiūrėk, į ką mes atėjom, tie, kurie dėsto, jie žino, kad jie meluoja, ne? Tie, kurie klauso, tie irgi žino, kad jie meluoja. Nu tai čia karalius nuogas. Bet tai kaip šitą paaiškinti? Kas pasakys, kad vieni gauna pinigus, vieni gauna pinigus, kiti tiesiog apsimeta, kad klauso. Galima truputėlį apie mediciną įsiterpsiu, aš truputėlį. Taip, šiek tiek. Žiūrėkit, taip, nu, nėra visiškai taip, kaip jūs sakot, ir tiesa vis tiek, kaip sakyt, yra maždaug kažkur tai per vidurį. Be abejo, labai daug didelė medikalizacijos, didelė įvairiausių chirurginių intervencijų, radiologinių, labai daug yra, nu, Dievo namai, puikiai knyga to žyduko, taip, kad apie tai, kaip iš sąlyginai sveiko žmogaus, jį teisingai gydant, galima jį numarinti ar padaryti rimtą ligonį. Taip ir yra, iš tikrųjų, kartais, nu, senovinis yra tas primum non nocere, pirmiausia, nepakenk principas, bet nuo jo labai dabar visi tolsta. Bet ką aš norėjau pasakyti, vis dėlto apgindamas truputėlį savo luomą, STI įkūrimas buvo unikalus reiškinys. Aplinkui mes bandėm ieškoti kontaktų, ten Latvijos, Estai, Lenkai, panašių struktūrų nebuvo. Buvo ten tokia truputėlį užomazgėlės, bet tarpusavį ir nesugebėjo susitarti. Ir toks, na, kaip sakyt, ir teisininkų, ir medikų, vis dėlto, kad ir nedidelė organizacija, nu, bet sugebėjom tikrai pabūti tokia, nu, normali rakšti subinėjai, visi mus žino, ir na, vis tiek tai buvo, nu, rimtas postumis, ir tas toksai, na, sakykim, mūsų ne per didelis radikalumas, ko, kas pradžioje mane pykdė, aš ten triukšmavau visai, tai ko gero jis išsivertė į teisingą pusę ir tas toks santūrus, kantrus informacijos pateikimas, vat, žinom, mūsų vat, visiems gerai pažįstama Loreta Strom, taip?
Nu, jinai taip. Kokia kantrybė, jinai diskutuoja su tais visais duntukais, aš galvoju, blem, aš neturiu tokios kantrybės, bet čia gal yra daugiau trūkumas. Jinai ten tokius argumentus žeria, na, tiesiog unikaliai, bet tuo ji ir pasiekia. Dėl to, žinot, taip, na, ir, žinot, yra ir tylioji rezistencija. Turbūt girdėjot tokį terminą, tylioji rezistencija. Tai, žinot, aš, pavyzdžiui, nelabai įsivaizduoju, kaip mes su Rimu ten galėtum normaliai funkcionuoti kokiam Vilniaus universitete. Taip, va, tuo pačiu, va, to pačios psichozės piko metu. Na, mes, o Kaune mes normaliai dirbom ir, na, aš jaučiau, kad kažkas truputėlį mane saugo. Be abejo, buvo skundimas, buvo unikalus, stumimas buvo unikalus, bet buvo ir tas togas, kuris mane saugo. Ir tas jautės iš tikrųjų. Ir aš maždaug žinau, kas ir aš tyliai dėkingas tiem žmonėm. Tai buvo tokia visiškai masinė, totali psichozė. Be abejo, žmonės ant savęs nenorėjo tos tokios, nu, nenorėjo tos tokios gabrielinės, tokios puikiai išdirbtos per kelis dešimtmečius dirgliavos, taip bubum savo ant galvos. Nu, niekas to nenori. Galima pateikti. Mesgi puikiai žinom, kas saugojo. Tuometinė universiteto valdžia, jie tyliai leido jum tą daryti. Jie tam nepritarė, bet jie jūsų niekaip nebanino. Bijojo matuotis. Tai, Gintarai, tau klausimas, iš Afrikos grįžai, ar ten kažkokių aidų dar susijusių su COVID-u ir pasais ir vakcinacijom buvo? Žinok, ten geriausias bairis yra tas, kad pasirodo, ten nuskridus dar reikia testo. Bet kai vietiniai sako, pas mus ant tiek čia visiems buvo dzin, kad jie pamiršo tiesiog nuimti tuos testus. Tai aš aerouoste atėjau su lapu iš tikrųjų pernykščių, ir datos pernykštės, nes aš pernai testą dariau su balandžio mėnesį. Parodžiau tą lapą, moteris net nepažiūrėjo tą lapą, sakė, nieko ten seniausiai nėra ir ten net nebuvo. Ašgi kaip ten važinėjau pirmais kartais, taigi pas mus čia ta pati pandemija buvo. O kai pas mus 2 metrų atstumų reikėjo laikytis viską, aš kažkada buvau įkėlęs video, kaip jie ten švenčia. Nes Afrikoje, žinai, penktadienio vakaras yra šventė. Tik ne tokia, kaip pas mus, ten nacionalinė šventė. Tai viskas ten yra labai gerai, iš tikrųjų labai blaivus žmonės, blaiviai masto ten iki tų pasaulio sveikatos organizacijų, tai jiems ten toli mato. Taip, būtent dėl to man atrodo, kad ten tikrai neturi šansų dabar. Ne ten dėdė Bilas, nie kažką kitą turės daryti, nes nu, dabar jau viskas. Dabar jau tas klausimas. Aš tai manau, yra... Vytai, žinai, blogiausias scenarius gali būti toks, kad nu, mes visi susitarėm, kad šitas virusas yra sukonstruotas ir mes visi žinom kaip, ne, nes domimės to. Ir kur, ir kaip. Aš bijau, kad jie nepadarytų to, kad jie sukonstruos mirtinesnį virusą. Būtent. Ir tada tikrai žmonės pradės mirinėti. Bet netikės. Tada jau išgyvenimo instinktas ims viršų prieš blaivų protą. Vat aš to tai tikrai bijau. Čia yra vienas iš scenarijų. Nenuvertinkim jų. Tai šitas jų bandymas vėl situacijos, tai ir buvo apie baisesnį virusą liečiantį vaikus, ta prasme, vaikų mirtis, tai vat apie tai ir kalba. Ir kada Mūsų, jie padarė vieną klaidą, apie ką mes daug kalbėjom, apie tos beždžionių raupusą, ne? Bet kažkas paleido džiną iš butelio ir pasakė, kad beždžionių raupai tik tai tos, kurie iš Valinskų. Ir tada iš karto šitą temą dingo iš dienotvarkės. Na tai va, su Šimaičiu dėjom. Tai esmė kame, kad jiems irgi nepavyko taip, kaip jie norėjo. Ir jie dabar irgi jau blaškus ir daro klaidas. Ne, tai ne tik tai beždžionių, taigi buvo ir pomidorų, ir žvirblių, ir krakenas. Daug ten krakeno 40 atvejų buvo anykščias, įsivaizduokit. Klausyk, Hebra, anykščio atmainą atsimenat? Jo. Čia nuo anykščių vymas pirituotų. Jau tie bandymai apgailėti. Ne, tai va, jau ten absurdiškos klaidos buvo, absurdiški bandymai, jau tik tai humoro formai gavosi. Tai va, klausimų yra kitam kartu iš tikrųjų, nes ten tokia apie Erasmus ar apie ten skutą. Tai reikia pasiruošti, žinai, kad jo, tai kitam kartu mes pasidalinsim pasiruošim. Nes ne šitos temos klausimai ten, tai kaip ir... Ir dar norėčiau pridėti, visi klausia, ką daryti, visą laiką. Va, kalbat nieko, nesakot, ką daryti. Svarbiausias dalykas yra užsiimti savišvietą, mokytis istoriją. Ir ieškoti alternatyvių kanalų, baigti žiūrėti tas visas nesamoningas valstybinės korporacinės medijas,
kur, kaip matome, ten tik tai, vien tik tai melas ir propaganda. Tos alternatyvios medijos jau virsta tikrosio medijom, kur, žiūrėkit, va, išmetė Takerį Karstoną, nuėjo dabar į Twitterį. Kur dabar kaip laisvo žodžio platforma tampa Twitteris. Pasaulinė paskui, kurią, manau, eis dar daugiau. Tai va, tai mokykimės istorijos, užsimkim savišvietą. Kodėl aš greitai supratau, vat, nebuvo man, kad lakstyti ir užsidėkit kaukės dar ne. Todėl, kad aš 2007 metais mačiau YouTube filmą apie AIDS visą perą. Vadinasi AIDS Inc. Ten puikiai parodyta, kaip irgi buvo viskas surežisuota, ten kalba Nobelio premijos laureatai, tas pats PGR testo įkūrėjas, kuris sako, kad AIDS yra nu, visiškai kažkokio biesdario tokio Roberto Galo išvestinis dalykas. Tai kaip supranti tendencijas, tavęs jau nebeapgaus. Ir kai pamatai, kas už to stovi, tas pats Redfieldas, visi vadovas ir Paučias buvo vieni pagrindinių AIDS propagandistų. Taip, kad sakau. Ir gain of function tyrimą. Viskas yra čia, ką jis įdės į galvą. Ir, kad ne, čia veiktų, reikia sportuoti ir lavinti čia. Taip, bet matai, man labai įdomu. Tai va, jie, reiškia, AIDS ėjo per beždžionę, man atrodo, makaką, taip? Dabar čia ėjo per skujuoti ir šikšnosparnį, dar vat ėjo per žvirblį. Mano, kokį pasirinks sekantį gyvūną? Vat man, ar kolibris, ar ežiukas? Vat dabar man toks vat klausimas. O gal dramblys? Šiaip tai, žiūrėk, viena iš sąmokslo teorijų sako, kad Amerikoje yra laboratorijos, bet aš manau, kad iš tai iš tikrųjų yra, kur uodus užkrečia. Biliuko tema. Sekanti gali būti tema uodai, nes aš šitą informaciją pakankamai rimtose šaltiniuose radau, bet jin dabar kažkaip pritilo. Ai, galima dar įsiterpsiu, buvo vienas klausimas, man atrodo, ar tai po Roberto, ar tai po mano pasidalinimu. Dėl to, kiek laiko maždaug ten cirkuliuoja tie, tai irgi pasižiūrėjau, tai natūraliai virsta druskom, net ten tie visi mikrokomponentai vakcinos per 2 metus. Ir man atrodo, kad tai yra tiesa, bet jeigu žmonės, nu buvo priversti žmonės susileisti, čia, žinot, dėl visko tiesiog, tai aš turiu tokią egzotišką lygą, trombozę. Koja buvo lūžus, nepažiūrėjau rimtai ir trombavosi pusės metro trombas ir jisai man kaip ir praėjo. Ir va, po to, po Pfizerio dovanėlės, grįžau namo, tokia ilga operacija buvo, garau, čia dabar tiek laiko nebuvo man nieko ir taip nusėmus kojinę, aiškiai matau rimtas įspaudas. Aš save buvau išmokęs, taip su dopleriu pasižiūrėjau, o ba, žiūriu vėl, to trombo iš normalaus praeinamumo jau likė ten toks kaip degtuko pločio, tik tai praeinamas, jis atsinaujina man, taip gana rimtai. Ir maždaug 2 metus jis man vėl tirpo. Nebuvo kito įvyko, nebuvo kito lūžio, nebuvo kažkokios, tai kas buvo tik tai, vienintelis dalykas tai vakcinacija. Ir nebuvo kito agento, kuris būtų paūminęs. Tai vat aš galiu pasakyti, kad šiandien kaip tik peržvelgiau, kiek laiko ten įvairiausius tos raktažodžius, tai maždaug visur sutinka visi, kad per 2 metus. Tai vat ko gero tai yra tiesa. Vat norėčiau tam žmogui atsakyti, turėtų būti viskas plius minus neutralizuota. Nes neutralizavimas irgi yra sąlyginis, viskas druskų forma gali nusėsti kažkur, kad tulžies pūslėje rinkštose, bet kaip bebūtų iš cirkuliacijos, jisai turėtų būti tie visi komponentai pasišalinti. O tai ne todėl Vytai reikėjo kas pusę metų revakcinuotis, kad kuo ilgiau tas procesas tęstųsi? Visko gali būti, nes niekas nepaaiškino, kodėl to reikėjo. Nes logika buvo išjungta. A čia logikos ieškoti. Ne, Vytai, paaiškino. Tu tiesiog neatidžiai klausėjai LRT. Juk pasakė, visada veikia sekantis skiepas. Tas, kurį tu susileidys, neveikia, veikia sekantis skiepas. Nu taip. Nu, permuža. Taip, pastiprinantis. Tai va, tai buvo daug, labai daug jumoro buvo, ne, iš tikrųjų, nu, nešnekam apie tai, aišku, yra žmonių, kurie buvo priversti, kurie pasidavė melui, spaudimui, apgauliai, gaila labai, ir čia nėra iš ko juoktis šitais atvejais, bet visa kita, kaip jie valdė, visi tie, kaip tebekabantis dar kai kur plastikiniai skideliai prie kasų, saugantis virusus ir taip toliau,
Visa tai buvo absurdas, dar tebėra, dar daug kur skyščiai. Tai iki parduotuvė šiandien buvo. Dezinfekciniai. Su pirštinėm, ir aš jau su pirštinėm, bet neilgai, vieną gal du kartus jau į parduotuvę su pirštinėm, po to sakiau, nafik, kaip Valinskas sakė. Aš ten net be kojinių vaikštau, o tu pirštinės nešioji. Tai su krokščiais, ir aš be kojinių, kai su krokščiais. Dar čia buvau idėjęs, Megoj mačiau prieš porą savaičių, eina dar du su kaukiam vyras su žmona. Mačiau. Jo, ir eina ir klika ranką ant turėklo laiko. Žinai, tai po to viso... dezinfekavo, nepergim, dezinfekavo po to. Nusipjovė ranką po to. Nusipjovė, suvalgė. Nu, ja, aš tais laikais dar vienas toks trumpas prisiminimas, va, kai laukė tik taip žvirbliai ir balandžiai skraidė, daugiau nieko nebuvo ten. Ir reikėjo į vaistinę man kur nueiti, einu, žinai, einu. Šalia gatvių galvą pakeliu, žiūriu, priešai žmogus pareina, aš į kitą gatvę. Kita pusė buvo daug tų atvejų. Kad pišoną tą tokį, žinai, Aliaską tokį užsidėjo. Akvalangai labai padėdavo, žinok. Kur Alvi tavo atsivertimo? Akvalangai padėdavo tuo metu. Bet jeigu imti, tai čia tas privedė prie didžiulių tragedijų. Girdėjot visi Leono Weinsteino buvo... Ir šitos kaukės ėjo. Tokia pakankamai tokia paviršutinė, bet skaičiai buvo labai akivaizdus nešiųjų gimdyvių mirtingumo Amerikoje. Reiškia, jisai grįžo į 1980 metų lygį. Ten 1,9 kartų padaugėjo, žodžiu, ir jis aiškino, kodėl. Tiesiog, kad buvo didžiulė baimė visų ir ten labai sutrumpėjo medikų vizitai pas pacientės, jie bandė laikytis kažkokiu tai atstumu, ko visiškai nereikėjo, ir labai pablogėjo priežiūros kokybė, ir dėl to daugybė žmonių mirė, ten šimtai tų nešių moterų, ir aš tą labai gerai prisimenu, ir gulėjo, sakykime, ligoniai ir pažįstamos moterys, kuriuo aš sakau, ar matėsi tą, kad mes patys bijom, tai sako, čia ne ta žodis, sako, kokius jūsų akis buvo iš patų kaukių, tai tikrai žmonės tą puikiai matė ir čia prie tikrai labai daug tragiškų įvykių tai privedė, ne tik tai, aš tuos pokštus irgi prisimenu, ten kur ten žmonės su dviračiais važinėdavo Palangoj, ten saulėj spyginant su kaukiam, bet tas privedė prie labai sunkių komplikacijų. Ir aš prisimenu, viena man skambina mano bendradarbė ir sako, galėtum, nu, jinai buvo motinystės atostogose, galėtum, sako, nait pas mano gerą draugą, sako, nes jeigu pat nenuaisi ten kelių minučių bėgė, tai jinai užšoks pro langą. Nu, ir ten irgi, jinai, ten COVID-as buvo, nuėjau normaliai, nusėmiau kaukę, atsisėdau ant lovos, pašnekėjau kaip žmogus ten, nežinau, 4 minutes ar 5, išėjau, aišku, nusižengdamas ten visom taisyklėm, nu, bet žmogui to reikėjo truks plyš, nes tiesiog, nu, panikos priepolis, įsivaizduok, kad tu guli ir būna, kad moteris pakankamai ilgai guli, tu guli ir ateina tik pas tave toks kosmonautas, kur tu nesuprasi, ką jisai išneka vos pro tą kaukę, tu net nesupranti, tu net jo akių nematai, kokias 2,5 minutės per parą ir išeina, ir tu nieko nežinai, nieks tau nieko nepapasakoja, nu, tai tragedija, iš tikrųjų, tai buvo tragedija. Ir dalis tą suprato, kad yra absurdas, nu, dalis nesuprato, dalis tikrai didelė, dalis žmonių labai nuoširdžiai patys bijojo. Supraskime. Tai va, tam mes ir esam, kad žmonės suprastų, kas vyksta, nes antrą kartą tą patį algoritmą pakartot bus nebeįmanoma. Kažką reikės galvoti. Apie kaukės norėjau pasakyti, mes kai bendraujam garsai, neatsimenu statistiškai, ten 30% mūsų bendravimo sudaro, visa kita yra mimikos, akis, išraiškos, tai kai kaukės užsideda, mes netenkam didelės dalies bendravimo genetiškai suvokimo, ta prasme, kaip mes viens kitą matom, nes viena akis paslėptos po triusikais, nu, nelabai ką pasako ir tai didelis sutrikimus kelia. Tai vaikų kognityvinė funkcija, vaikučių mažų, gerokai sulėtėjo raida ir pažinimo funkcija sulėtėjo, vien dėl to, kad jie matė tik aukėtų žmonės. Bet žinot, nu, iš tikrųjų, galima atgailos forma. Aš labai gerą UK psichoterapijos asociacijos vadovo pas save į Facebooką įdėjau, jeigu matėte, labai geras straipsnelis, jis žmogus apžvelgęs tas technologijas, kuriomis buvo kvailinama visuomenė. Ten kažkokių revoliucinių labai slaptų dalykų nėra, bet informacijos manipuliatyvumas, ten, nu, tendencingas pateikimas. Jis ten dar pacitavo ir nulykintus dokumentus
sveikatos ministro Didžiosios Britanijos su žurnalistų kažkokios sąjungos pirmininku, kad per mažai baimės, darykit kažką tai, kad baimės daugiau būtų. Ten WhatsApp'o susirašinėjimą jisai perteikė. Nu, tai žinot, nu, nenuostabu, kada buvo mestas tokios pajėgos ir kad kai kam žmonėms susuko protą. Aš to per daug nesistebiu. Bet, nu, taip, be abejo, tai ne jeigu mūsų užpultų Latvijai, taip sužvėrėja, nu, ne Joniškio medseserys mus gintų, aš jau tą sakiau, bet medikai, lygiai taip pat medikų bendruomenė, ypatingai mokslinė, turėjo kažkaip reaguoti. Čia Gintaru 100% pritariu. Būtų užtekę 10 juodais kostiumais vyrų atsistojusių ir būtų, jie negalėjo sakyti, kad, nu, durniai, ką jūs čia dabar klijuojat. Jie būtų pasakę, mes turim tokį ir tokį klausimus. Prašom atsakyti, jeigu tikitės iš mūsų reakcijos, kad mes kažką ribosim. Ir va taip pat būtų to užtekę, bet dėja to nebuvo. Ir man keista, nes buvo tų žmonių, kur ten, žinot, jau vaikai, anūkai užaugę, ten persirgę onkologiniam ligom ir ten tūkstančių žmonių iš anos vieto ar ištraukę, tikrai gerbimi žmonės. Ir va jie kažkaip tai to nepadarė. Vardant aš savo jų patogumą. Negerbiu, Vytai, iš tikrųjų, nes jie darė savo darbą. Kai traukė žmonės, jie darė tiesiog savo darbą. Kam jie gavo išsilavinimą, kam jie turėjo patirtį. Kai reikėjo atsistoti pilietinę poziciją, jie prisišiko į kelnes. Negerbiu. Kaip bidonas. Pritariu. Tai va, po paskutinę mintį, nes mes jau tuoj pusantros valandos, mūsų ilgėja kiekvieną kartą laidos, nes mes sakėm, tai kad blogai. Nesilginsim jo, bet neina nutraukti. Tai dar Viktorai gal turi kažką į pabaigą pasakyti, kokį gal juoką atsiminė. Kokį juoką. Tai daugybė buvo jokų, pas mane sakau, viskas buvo metrašiuose surašyta. Bet tu įsivaizduoji keliem žmonėm, tu sugadinai vakarą pasakęs, kad viską turi registravęs. Nu tai tagul, tai, kaip sako, nazlost vragam. Visi Zaja Bislevičiai dabar eis po 50 ramybės. Tai va, tikriausiai baigim, nes mes iš tikrųjų čia galėtumėm dar 2 valandas be pertraukos šnekėti. Tai mes baigiam įrašą ir šnekam toliau. Tai va, tai tam kartui ačiū visiems. Šiandien ačiū, dėkui. Jau buvo mikopiai 1000 žiūrovų, 1015, man atrodo, vienu metu tai buvo. Tai nemažai, tikrai nemažai, kaip mūsų naujai jaunai laideliai. Ačiū vyrams, kad skyrėt laiką. Vytautas iš vis praleido treniruotę dėl mūsų visų. Net nepersirengė. Net nepersirengė iš po 9. Sakė. Gerai rezultatai. Jeigu bus kita laida, pažadėkit vaikinai, kad būsite visi su jūrinukėmis. Reikės įsigyti. Taip mes taip iki toplės daisim, Vytai. Jeigu Lietuvai reikia, tai čia toplės. Aš užšankę užsidėsiu kitą. Tai va, gerai, ačiū visiems iki kito ketvirtadienio. Neužmirškit pasidalinti ir paspausti laiko. Iki.